kam prireikė valstybinės mokesčių inspekcijos vadovo galvos. Ar kas nors gali priversti valią užleisti vietą kompetentingam prokurorui? Nepasitikėjimas Gapšiu – dar vienas valdančiųjų vienybės išbandymas. Su tarptautiniu nusikalstamu pasauliu siejamas alkoholio banderolių klastojimo byloje minimos bendrovės Garsų pasaulis, spausdinančios slaptus Lietuvos dokumentus ir piliečių pasus, savininkas Vytautas Vainikonis, pasitelkęs Finansų ministerijos politinės vadovybės narius, bei vieną premjero patarėją, bei du politinius konsultantus, siekia perimti valstybinės mokesčių inspekcijos kontrolę. Tai daroma tuo metu, kai valstybinė mokesčių inspekcija atlieka su Vainikonio interesais siejamų įmonių ir asmenų plataus masto patikrinimą, o patį abejotinos reputacijos milijonierių ir jo įmonės perduoda teisėsaugai. Alfa LT šaltinių teigimu, valstybinės mokesčių inspekcijos vadovybė siekiama nušalinti, siekiant padaryti įtaką dabar vykstančiam 10 milijonų vertės viešajam pirkimui dėl banderolių spausdinimo. Abejotinos reputacijos verslininkas ir už jo stovintis asmenys siekia, kad pareigų netektų dabartinis valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkas Modestas Kaseliauskas ir keli jo pavaduotojai. Dedamos neteisėtos pastangos, kad jo vietą užimtų įvairiose skandaluose figuruojantį finansų ministro Rimanto Šadžiaus patarėją Violeta Latvienė. Alfa LT duomenimis šiuo metu valstybinės mokesčių inspekcijos padaliniai vykdo Vainikonio su jo interesais siejamų įmonių ir asmenų plataus masto patikrinimą. Jeigu artimiausiu metu Vainikonio interesams atstovaujantis mažiausiai du premjero Algirdo Butkevičiaus visuomeniniai konsultantai, kuriems mokamas finansinis atlygis, viena etatinė patarėja ir su verslininku siejami finansų ministro Šadžiaus politinės komandos nariai nenušalins valstybinės mokesčių inspekcijos vadovų, su Vilniaus brigada ir jos atskirais nariais, kurie veikia Rusijos nusikalstamų susivienimų gretose, siejamam verslininkui gresia milijoninės baudos. Neoficialiai teigiama, kad jau dabar mokesčių inspektoriai priskaičiavo virš milijonų litų nuslėptų mokesčių. Kodėl ypač dabar suaktyvėjo pastangos pašalinti valstybinės mokesčių inspekcijos vadovą? Pats Kaseliauskas šio klausimo nekomentuoja. Tačiau Alfa LT šaltinių teigimu gali būti skubama dėl to, kad valstybinė mokesčių inspekcija bendradarbiauja su Vilniaus apygardos prokuratūra, kurio atliekamas iki teisminis tyrimas dėl galimo banderolių klastojimo, kuriame figuruoja Vainikonio Garsų pasaulis. Priminame, kad į rinką buvo išleistas dvigubas kiekis banderolių su tais pačiais ženklais. Dirbdama su operatyvinė informacija, kriminalinė policija atliko kratas ir rado kelis šimtus nelegalaus alkoholio butelių su tokiais pačiais ženklais, kaip ir ant tų banderolių, už kurias valstybiniai mokesčių inspekcijai atsiskaitė gamintojai. Per valstybinę mokesčių inspekciją įsigytas banderolės alkoholio gamintojai panaudojo ir už jas atsiskaitė, bet alkoholio realizuoti nespėjo. Tokiu būdu į rinką buvo išleistas dvigubas kiekis banderolių su tais pačiais ženklais. Be to, šiuo metu kaip tik vyksta itin didelės vertės – apie 10 milijonų litų – viešasis pirkimas, kurį organizuoja valstybinė mokesčių inspekcija – naujam banderolių spausdinimui. Manoma, kad būtent todėl siekima nušalinti dabartinę valstybinės mokesčių inspekcijos vadovybę, inicijavusi tyrimus dėl galimo banderolių klastojimo ir papildomų priemonių diegimą. Beje, finansų ministro Šadžiaus patarėja Violeta Latvienė, kuri politinėse užkuliuosiuose, sakoma, jau yra numatyta valstybinės mokesčių inspekcijos vadovo postą, susitikinėja su prieštaringos reputacijos verslininku Vainikoniu. Tai Alfa LT pripažino patys finansų ministerijos atstovai. Panašu, kad prasidėjus Seimo rudens sesijai generalinis prokuroras Darius Valys turėtų nejaukai sunerimti. Mat, tautos išrinktieji balsuos dėl parlamento teisės ir teisėtvarkos komiteto siūlymo nepritarti generalinės prokuratūros 2012 metų veiklos ataskaitai. Maža to, prokurorų profesinė sąjunga surinkė anoniminę apklausą, kurios rezultatai patvirtino tai, kas buvo akivaizdu. Prokuratūros reformą sistemą įstūmė į duobę. Apklausoje dalyvavę beveik pusė Lietuvos prokurorų pasmerkė valio išgirtą pertvarką. Tyrimo rezultatai taip pat parodė, kad prokuratūroje padaugėjo prisitaikėliškumo, taigi nėra keista, kad sistemą paliko ne vienas itin patyręs ir vertinamas specialistas, narplios rezonansinės bylas. Generalinė prokuratūra savo ruoštų suskubo pasmerkti apklausos rezultatus, viešai abejojama jų patikimumu. Pats generalinės prokuratūros vadovas Valys savo ruoštų nutarė pakeisti savo retoriką ir komentuodamas reformos vertinimus pirštų dūrė į Seimą, kuris anot jo ir nubraižė sistemos pertvarkos gairias. Tikrai, pertvarkos kritika mums nėra netikėta, jinai prognozuota, netgi tų pačių Seimo narių, kad 2010 metais Seime buvo priimtas nutarimas, kurio kaip tik ir buvo nubrėžtos gairės dėl prokuratūros pertvarkos. Tai minėtume nutarime ir buvo akcentuojama, kad pertvarka turėtų vykdyti padėties prokuratūroje išsaugomų nesuinteresuoti asmenys. Taigi toks
pasipriešinimas ar kritika, tai buvo prognozuojama. Vienas dalykas. O prokuratūros pertvarkos gairės pirmiausia Seimas ir brėžė, numatydamas prokuroro rotaciją, kalbėdamas apie apylinkių prokuratūrų reorganizaciją. Kaip žinote, šiuo metu jos yra tos prokuratūros sustambintos. Taigi ir patys prokurorai dalyvavo pertvarkos vykdyme ir visi pertvarkos metmenys yra rengiami darbo grupėse. Vėliau, kai tik susikūrė prokurorų profesinė sąjunga, šios sąjungos atstovai buvo kviečiami dalyvauti darbo grupėse. Ir iš esmės visais klausimais yra sutarimas. Išskyrus vienu atveju, prokurorų profesinė sąjunga pasisakė prieš prokuratūros įstatymo pakeitimą. Tuo metu parlamentaras, Seimo antikorupcijos komisijos pirmininkas, buvęs finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos vadovas Vitalijus Gailius, stebisi arogantišką kišeninių prokurorų vadinamo valio laikyseną. Gailiaus nuomonė, valio jau seniai atėjo laikas generalinio prokuroro kėdę užleisti kam nors kitam. Aš manau, kad prokuroro valio vieši pasisakymai, abejojant savo didžiosios dalies kolegų padarumų, sąžiningumų ir solidarumų, yra tikrai abejotinė. Ir aš manau, kad ponas Valys šiuo atveju yra pats pažeidęs, galimai pažeidęs prokuratūros veiklos principus, o veiklos principai grindžiami kolegų solidarumu, padarumu, sąžiningumu, neturėdamas jokių duomenų apie duomenų rinkimą, jisai viešai pasakė, kad prokurorai buvo nesąžiningi ir galimai teikė suklastotus duomenis. Tai toks neetiškas mano požiūrio elgesys, tikrai nepriimtinas tokios institucijos vadovo. Parlamentaras, komentuodamas valio pareiškimus apie prokuratūros reformą, pabrėžė manantis, kad generalinis prokuroras savo pareiškimais tiesiog bando nuo pečių nusimesti atsakomybę dėl patirto fiasko. Be abejo, vengimas atsakomybės ir atsakomybės perkelimas kitiem. Prokurorų inicijuotas tyrimas parodė, kad pati reforma įgyvendinta netinkamai, nebendradarbiaujant institucijoje, ir aš asmeniškai žinau galbūt tik tai du asmenys prokuratūrai, kurie palankiai vertina pono Valio veiksmus, o pažįstu tikrai labai daug prokurorų Lietuvos, padorių, sąžiningų ir atsidavusių savo tarnybai ir priesaikai, o permesti atsakomybę Seimui nuo savęs, kad Seimas priėmė, tai Seimas priėmė, bet pavestai gyventinti buvo generalinio prokuroro ir jis netinkamai įgyvendino reformos numatytas gairės. Įdomu, kiek dar prireiks argumentų, kurie priversų tautos išrinktosius pasinaudoti neseniai Seimo statute įtvirtintą galimybę, nepritarus įstaigos veiklos ataskaitai, kelti jos vadovo atsistatydimo klausimą ir galų gale priversti valią užleisti postą kompetentingam prokurorui. Žinoma, būtų idealu, kad jis nebūtų ir kišeninis. Seimo opozicijoje triūsintis konservatoriai pasiekė savo. Šią savaitę įžiebta žalia šviesa procedūrai, kurie leis pareikšti nepasitikėjimą darbo partijos leiboristų pirmininko, Seimo pirmininko pirmoji pavaduotojų Vytautų Gapšių. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos vadovas Andrius Kubilius šią savaitę pranešė, kad parašų minėtų klausimų surinkta pakankamai. Taigi valdantiesiams reikės apsispręsti, ar Gapšys bus išmestas iš Seimo vadovybės. Parašų turim tikrai daugiau negu tas minimumas, daugiau negu 29. Kiek? Pasirašo Tėvynės sąjungos ir liberalų frakcijos nariai, bet dar pabandysim pasiūlyti ir kai kurių kitų frakcijų nariam apsispręsti, gal irgi pridės savo parašus, bet čia tikrai tai jau nėra kažkoks tai, nėra, taip sakant, trukdys mums artimiausiu metu įteikti parašą. Akivaizdu, kad jiems teks atsakomybė apsispręsti, ar tokia valstybės kompromitacija, kai pareigas eina žmogus, kuris teismo yra pripažintas kaltu stambios politinės korupcijos byloje, ir jisai toliau eis pareigas ar ne. Konservatoriai šios akimirkos laukia nuo vasaros vidurio, kai teismas paskelbė nuosprendį vadinamojo darbo partijos juodosios buhalterijos byloje. Teismas nusprendė, kad Gapšys yra kaltas dėl apgaulingos buhalterijos vedimo. Šį sprendimą darbiečiai apskundė. Tąkart
Po teismo sprendimo valdančiosios koalicijos stabilumas susviravo. O didžiausia koalicijos partija, Lietuvos socialdemokratai, pareiškė, kad kaltinamąjį nuosprendį baudžiamojoje byloje išgirdęs Gapšys bent kuriam laikui turėtų neiti Seimo vicepirmininko pareigų. Premjeras, socdemų lyderis Algirdas Butkevičius savo ruoštų pareiškė, kad socialdemokratai savo požiūrį ir dabar nekeičia. Ta patvirtino ir socialdemokratų pirmininko Algirdo Butkevičiaus pavaduotojas Algirdas Sysas. Mes toliau laikomės tos nuomonės, kad jis turėjo paprasčiausiai pats pasitraukti iš Seimo pirmininko pirmo pavaduotojo, baigtųsi teismo procesas, laimėtų valio, visada galima grįžti. Jeigu yra kitoks sprendimas, tada vėlgi kitas. Ir aš manau, kad Seimui yra papildomų daug nereikalingų darbų. Vienas tarp jų pradedi ginčiotis dėl tokių dalykų, turi balsuoti, turi nutarimus ruošti. Tai dar politinės kultūros šiek tiek mums trūksta. Darbo partija teigia, kad jį ten turi 17 tūkstančių. Tai nėra nepakeičiamų žmonių, netgi Seimo pirmininko pirmajam pavaduotojui. Aš manau, tokioje partijoje, kur yra 17 tūkstančių, kur vien tik Seime yra 20 žmonių, tai tikrai turi atsirasti žmogus, kuris gali. Mes nekvestinuojam, kad tą vietą turėtų užimti socdemas ar kitas koalicijos partneris. Tai turi vidaus tvarka partija nuspręsti, ką deleguosi šitą vietą. Ir viskas. Įtakingas socdemas netmetė galimybės, kad darbiečiai išaušus balsavimo dėl Gapšio išlikimo Seimo pirmininko pirmojo pavaduotojo poste dienai gali imtis įvairių gudrybių, siekdami išgelbėti savo partijos vadovą. Gali visko būti. Viskas priklausys, kada bus teismo sprendimas, kaip susidėliosim darbotvarkės, nes darbotvarkės dėlioja toks sutapimas, kad Vytautas Gapšys. Tai vėlgi galima šiek tiek vieną klausimą pavilkinti. Neturiu ekstrasensinių galimybių sužinoti, ką masto Vytautas, ką masto darbo partijos lyderiai, kaip jie ruošiasi sudėlioti tą šachmatų partiją, nes tai tikrai, aš negalvoju, kad jie taip paprastai nuleidė rankas, praleis visas procedūras paprastai. Na, skęstantis grėbėsi ir šiaudo, tai aš manau, kad irgi pilnai galima įvairius variantus svarstyti. Belieka laukti nepasitikėjimo Gapšių procedūros pradžios ir įsitikinti, ar socialdemokratai laikysi savo moralinės pozicijos. Kita vertus, panašu, kad socdemai gali pakliūti į keblę situaciją, mat balsuodami už tai, kad darbo partijos leiboristų vadovas prarasų Seimo vicepirmininko postą, rizikuoja netekti darbiečių paramos tokiuose svarbiuose rudens sesijos klausimuose, kaip 2014 metų biudžeto projektas. Tarsi to būtų negana, atrodo, kad darbiečių lyderiai pradėjo akivaizdžiai erzinti ne tik koalicijos partnerius, bet ir dabartinį Seimo pirmininką Vydą Gedvilą. Viktoras Uspaskichas pareiškė, esą Gapšys būtų toks Seimo vadovas, kuris taptų žvaigždė Europos Sąjungoje, o pats Gapšys, jokais ar rimtai, išsakė pretenziją sėsti į savo partijos kolegos Gedvilo kėdę.